Nu, va. Gerai, broli, prisimeni, ką sakyti. Nu, prisimeni. Prisimenu, atrodo. Davai, praeinam dar kartą. Einam. Jei bijai tu COVID skaičių, gerki vandenį žygai. Labai gerai, intonacija atsirado, viskas, bet dar jeigu šypseną pridėtum, būtų labai gerai. Sveiki, sveiki, broliai. Ko čia tais vandens bambaliais taip apsistatė? Ką namuose vandentiekį sušalo? Pati tu užšalus, korespondentka. Tu paskaityk etiketės. Labai šitai. Ha? Antikoroninis gydomasis vanduo perekupas. Žygaičiai, nuklydo tus paskyko keliais, ar ne? Stebuklinga gydomo į vandenį lengvatikiams pardavinėjat. Stebuklinga taip, vandenėlį taip. Bet mes, gerbiamoji žurnalistė, truputėlį jūsų klydot. Mes nepardavinėjam, o perpardavinėjam. Tai todėl ir vandens pavadinimas perekupas. Čia lietuviškai išeitų perpardavinėtojas. Ne, tas pavadinimas yra toksai ne dėl to, kad tas vandenėlis yra toks pat veiksmingas, kaip ir Uspaskicho ūpas. O dar ir dėl to, kad mes, pagerdami savo babytę ir senelį, pridėjom dar pirmasis jų vardų raidas. Šventi žmonės buvo. Taip. Petras su Rekina. Taip, Rekina, todėl, kad metrikacijos būre, kai registravo, tai kažkoks tai glūčius buvo ir kaip paliko. Vat taip ir liko, taip ir gavosi vandenėlio pavadinimas. Perekupas. Broliai Žygaičiai, o kodėl jūs sakot, kad šitą vandenį nepardavinėjat, o perpardavinėjat? Iš kur jūs įgaunat? Na, matai koks dalykas. Mes tai būtume vandenį ir iš savo šulinio pardavinėję. Bet neseniai... Mūsų katinas Kirkorovas, toks, oi, ką tu gražus bulgarų veislės, garbanoto plauko, pradingo. O brolis kaip tik buvo pamiršęs, nu, rūpužė, pamiršo šulinio durelės uždary. Ir mes taip ir dabar nežinom. Arba katinui morčius, arba smirčius. Nu, bet jau žmonėms jau dabar, nu, jau laikinai šito vandenio tai nebesiūlom. Todėl mes iš kaiminės ir perkam tą vandenį. Mes jį nuperkam iš kaiminės, struktūrizuojam, supilsom į butelius ir perpardavinėjam. O kaip vyksta ta vandens struktūrizacija? Žiūriu, korespondentka, kad tau biškį ten galvoju su mokslėliu, biškį nekai, biškį kistoka yra. Bet pasižiūrėkit tos butelius, koks ten vanduo yra. Jisai skystas yra vanduo, skystas, supranti? Be struktūros. Be struktūros. O kaip vandeniui, broli, padėsi, kaip suteikti struktūrą? Na, ne, kad tu jos klausi, tu jos klausi. Nu. Tu gerai, matai, pasisėmdu kainai, tau pasakysi. Nu. Gerai, aš pasakysiu. Jeigu nori vandenį suteikti struktūrą, turi jį patalpinti į krioterapinę kamerą. Tai norite pasakyti tiesiog į šaldymo kamerą? O, žiūrėk, matai, ką ne tokia durna ir pasirodo. Na, palaukit, tai negi jūs sakot, kad vanduo pakeičia struktūrą tiesiog sušaldytas į ledą. Nu, tu, korespondentka, čia viską labai jau supaprastinai žiauriai. Bet galima pasakyti, kad ir taip. Nu, jau nepykit, Žymantai ir Žygimantai, na, bet kažkaip jau aš negaliu patikėti, kad šitas jūsų užšaldytas ir po to atšaldytas vandenėlis gali išgelbėti nuo koronaviruso. Abejoja jinai, matai. Klausyk, nori aš tau nenuginčiai įrodymą pasakysiu? O ta kaiminka, iš kurios mes tą vandenį vagiam? Tai yra perkam. Pliumpinai kiekvieną dieną ir iki šiol jokių COVID-ų neužsikrėtė. Taip. Štai tau ir įrodymai visi. Dabar patikėjai. Žinokit, nelabai. Nu, matau, kad čia nieko gero nebus, broli, ką, rodom? Nu ką, padarysi, rodom. Nu, rodom, ką, rodom. Ką? Tai einam, einam. Kur einam? Einam, parodysim. Parodysim, ką? Šitas vanduo. Kaip afrodiziakas. Kaip afrodiziakas, kurmi. Pakrapini virš kurmių, ką tu žemė virpėt pradeda. Nu, jau pati virpi, biškai, ne? Taip, virpu, virpu.